Na ką, sveiki, žadėjau jums papasakoti apie šitos du laikrodžius ir iš karto pasakysiu, kad tas patiko labiau, tas patiko mažiau, nes tas atrodo ant rankos kažkaip gražiau. Visi patinka man didesnio ciferblato laikrodžiai. Taip, tai čia yra modelis, koks čia yra modelis, va matote, S810W. Va, kas jūs dar domina, galite pasižiūrėti. Taip, apyrankė yra, nu, tokia kaip guminė, ten angliškai rašo rezino, rezin išvertus reiškia kučiukas, nu, tarkim, guminė, vat, man ros paprastam vartotojui ten užtenka žinoti, kad minkšta ir labai beje patogi. Dar galiu pasakyti, kad tokia turėjau prieš tai Casio laikrodis tokia pačia apyrankė, tai nu, jinai pradėjo plyšti po kokių 4 metų nešiojimo toj vietoj. Nu, maždaug toj vietoj, kurioje užsegat, va čia vat, gražiai plyšta ir nuplyšta. Taip, tai kokius kelis metus tikrai tarnaus. Taip, dabar žiūrim patį korpusą. Va, kaip matote, yra tokie iškilimai. Prieš tai turėjau kitą Casio laikrodį, kur buvo stiklas išlindęs, va taip va, išsigaubęs. Tai žodžiu, po kelių, iškart po pirmo nešiojimo, po kokios pirmos savaitės, labai gražiai nusibraižė visas stiklas. Taigi, čia yra apsaugota ir jau kelis kartus trenkiau laikrodį į sieną ir visai nieko, žiūrėkite. Jokios žymės ant stiklo nėra, o tuo labiau, va, trenkiau čia kažkur, čia irgi nieko nėra. Nu, čia dulkės, tai čia savaime aišku. Lygiai tas pats, va, kaip matot, ir su šito laikrodžiu. Čia irgi atseit apsauga yra šitie metaliukai nuo irgi sutrenkimų, bet, nu, kaip matot, šitie labiau išlindę negu šitie. Taip, žiūrim toliau. Taip, šitas yra su saulės baterijom, ar saulės, kaip čia taisyklingiau pavadinti. Žodžiu, kraunamas saulės pagalba. Saulės elementai yra maždaug šitoje vietoje, bent jau rodo instrukcijoje, va štai čia. Tam, kad palaikyti, kad saulė pasikrautų, reikia palaikyti, vat matot parašyta grinai, bet čia grinai saulė. Čia buvo parašyta 8 minutės, jeigu norite krauti per langą, tai 30 minučių. Bet čia, vat, tarkim, nu, kad užtektų kiekvienai dienai, vat, normaliam laikrodžio darbui, tai vat, kiekvieną dieną reikėtų palaikyti realiai patiek po 8 minutės. Kai pilnai išsikrauna, vat, visiškai, tai vat, reikia palaikyti pilnoje saulėje 3 valandas. Rodžiu, kai visai išsikrauna. Dabar, jeigu jūs pilnai pakrausite ir jūs padėsit tamsoje kažkur, tai jum laikys apie 10 mėnesių, bent jau taip rašo instrukcijoj. Taip, o pakrovimo lygį galite pasižiūrėti štai čia, va, matote. High reiškia aukštas, tai viskas tvarkoje. Kažkur apie 9 valandą vakaro, jeigu tamsu, išsijungia šitas ciferblatas, nu, taupimo sumetimais. Ir šiaip, jeigu pabuvęs kažkietą laiko tamsoje, išsijungia va štai šitie. Paskui, jeigu tik kažkur patenka šviesa, automatiškai vėl išsijungia šitas skaitmeninis ciferblatas. Nu, dabar taip, pagrindinis režimas va taip veikia, taip viską rodo. Žodžiu, šitos šviečia, rodiklė šviečia ir valandų šitie žymėjimai šviečia tamsoje, bet šviečia, nežinau, kelias minutės, jeigu atsibūstumėt naktį ir patikrintumėt, nieks ten neveikia. Pašvietimas veikia tik čia, žiūrėkite, dabar aš jums ir parodysiu, bet turbūt kamera persistatys, o gal ir ne, va matote. Kažkaip panašiai, štai čia, veikia pašvietimas naktį. Taip, dabar toliau šitas mygtukas yra, tai dabar matot. Nustatymo mygtukas, dabar jisai neveikia pagrindiniam, nu va, taip režime. Čia va yra tokie 5, matot, užsidega 5 sekundės, dega po vieną, nu tai va taip verslenka, 1, 2, 3, 4, 5, dar, jeigu jungiate kitokius režimus, tarkim, stopwatch yra, tai ten jisai va greičiau bėga, o čia yra 5 sekundės skirti, va, tokie 1, 2, 3, 4, 5. Taip, tai gal perinam prie žymus, čia atrodo baterijos pasikrovimo lygį,
all time, tai pasaulio laikrodis, niekaip nepavyko nustatyti, nes jeigu nustačius mūsų juostą, tai vis tiek kažkoks miestas nesutampa. O čia galit žiūrėti, va, matot. Nu, ne visus atsimenu trumpinimus, bet galit pasižiūrėti, tarkim. Va, Hongkongas čia turbūt 2053. Nesimenu toliau kitų. Vat matot, čia turbūt Tokijas. Tokijo, Adelaide. Gum, nežinau čia kas. Sidinėjus gal. Čia pagu buvo. Los Angeles jau turbūt buvo. Denveris gal. Mexico. Meksikas. Čikago gal, arba kas dar, New York'as. Taip, va taip kažkaip panašiai paspaudžius ir va, jums rodo laiką. Einam toliau. Aliarmas gali būti... Oi, praleidau netyčia. Aliarmas gali būti 5 variantai. Va čia kaip įprodėte, 5 alarms. Galite tiesiog 5 nustatyti per dieną. Arba kitom dienom. Timeris, laikas skaičiuojasi atvirkščiai. Tarkim, vat nusistato, dabar neatsimenu, kaip čia nustatyti. Gal čia yra du timeriai, tarp kitko, vat dabar neatsiminsiu, kaip čia tas laikas nusistato. Va. Tarkim, čia turbūt bus valanda gal. Nu ir paleidžia su šito. Ir eina laikas atgal. Ai, minutė buvo. Taip, tai vat eina vat taip laikas atgal. Ir vat kaip matot, kaip sakiau, aš jas bėga į lūtę šitą. Nu, vat ir kažkaip taip panašiai. Taip, einam toliau. Stopwatch, tai čia suprantat, vat atvirkščiai laikas. Sekundometras, ar kaip ten taisyklingai. Taip, paskui man taip nunulinti, jo, ir taip toliau. Ir grįžom pagrindinį laiko režimą. Ir viskas, visos funkcijos, nu dar plius va čia dar, jeigu spaudinėsite, varodą matot savaitės dieną ir sekundės. Paskui matote, va štai rugsėjo 7, mėnesio dienas ir dienos numerį. Ir sekundės. Ir viskas. O čia pašvietimas, kaip ir sakiau. Tai va toks laikrodis. Ai, tarp kitko, čia rašo, kad matot water resist 100 metrų. Taip, tai 100 metrų. 100 metrų. 100 metrų reiškia... 100 metrų, vat reiškia, žiūrėkit, atsispausinau kasijų lentelę ir va, water, 100 metrų water resistant, va, matote, galite naudoti praustis, lietuje, plaunant mašiną, va tokie lengvi sušlapimai, swimming, poolside, diving, galima vat plaukti, poolside. Nežinau, ką reiškia pulsat. Žodžiu, šitam baseine, ne? O, netgi šitaip galima nardant. Nu, ta prasme, nu, patys matot, ne nardant, bet šokinėjant, va. Galima, va, dar štai šitaip šiek tiek, bet su akvalangu, jau matot, čia yra su akvalangu, nebegalima. Ir su šituo kažkodėl irgi nebegalima. Su skuteriu, kaip jis tam vadinasi, ne? Nu va, matote, taip, va, kažkaip tai taip. Žodžiu, lengvai sušlapti galima, ar visai, ir buvau su, ir ką aš, tik iš tikrųjų plovi indus, tai daugiau aš nebandžiau. Viskas tvarkoje, matot, švarus, gražus, laikrodis ir taip toliau ir panašiai. Taip, dabar žiūrėkite, kadangi tas labai panašus, tai aš tą jums parodysiu. Prie to pačio, tai va, kaip ir minėjau, apyrankė ta pati,
Tik tai mažesnis ciferblatas, kam patinka desni, tai šitą rekomenduočiau. Kainos labai panašios irgi apie 50 eurų. Ai, dar pamiršau pasakyti. Čia, žodžiu, laikas nusistato, vat, pirmą nustatot laiką čia ir rodiklė automatiškai pasisuka, ta prasme, nusistato pagal šitą laiką. Ta laiką patvirtinat ir automatiškai laikrodis susisuka, atsistoja į vietą vat, pagal šitą. Čia viskas atskirai, bet čia sutampa, tarkim, va, dabar yra 15.58, kaip matote. Nu, čia kažkaip šviesa, va taip padarysim. 15.58 ir sekundinis va, parodymas sutampa su, va, su šita rodiklė. Nu, sekundinės rodiklės čia nėra, kaip matot. Minutinė rodiklė juda kas 20 sekundžių. Tai va, matot dabar irgi. Turėjo pasislinkti. Jinai pasislinko ir atsistojo ant vat, pačios pradžios 59. Dabar nuo čia iki čia maždaug, vat, nuo čia iki čia maždaug kartais nesutampa rodiklė. Esu ten plus minus. Po to vėl viskas sutampa. Nežinau kodėl, bet turbūt tai pagamino šitą mirgį. Paskui, kas čia dar? HD, Casio HD Heavy Duty, reiškia. Nu, turbūt tokiam sunkiam vartojimui gali būti purvas koks nors, nes čia matot, jis toks apkaltas ir taip toliau. Ai, tiesa, modelis. Modelį aš įdėsiu į tą į aprašymą. Va, matote. Taip, taip, va, HDC 600. Nu, čia modulio. Čia modelio numeris, čia toks modulis 2747. Gali susirasti instrukciją pagal jį. Taip, vėl tas pats. Čia funkcijos tos pačios. Tai gal mygtukai, vat, kitaip paspaudus reaguoja. Taip, va, matot, rodo, paspaudus šitą trečianis, rugsėjo 7. Ir grįžta į pagrindinį režimą 16 valandų. Tai ir video netrukus įdėsiu. Dabar šitas pagrindinis skirtumas, kad galima įrašyti 20 atminties va tokių įrašų. Telefonų numeris, ką norit, tą rašykit, bet jis nėra taip, kad pažiūrė pavardė ir paspaudė kitą mygtuką telefonas. Čia galit belę ką parašyti, va pašiau policiją ir iš karto galima rašyti numerį. Matot, 100. Ne, kaip pasižiūrėti, pažiūrėti čia, va čia, ne čia. Čia bandžiau rašyti, niekaip nemokėjau. Tik neatsimenu. Jo. Ir nieko čia nerodo. Čia kažką, žodžiu, bandžiau rašyti. Nu, ale policija kažką. Atsit policijos numerį, bet dėja, nepavyko. Yra 20 atminties pozicijų, kaip ir sakiau. Kažkaip tai taip. Taip, dabar tas mygtukas. AM, PM galima pasiversti. Kaip ir su nuolaikrodžiu, beje, atspaudžiant šitą paprastam režime, vat, pagrindiniam. Taip, tai va čia. A, turbūt pamelavau, čia bus F28, tai yra 30 atminties pozicijų, ne 20, sakiau 20, yra 30. Wall time, vėl tas pas Londonas, Paryžius, Berlynas. Čia vėl, nežinau, man ta funkcija nereikalinga, aš jos nesinaudojau, bandžiau nustatyti, kai kurie miestai vis tiek nesutampa, kaip ir sakiau. Taip, kas ten dar? Einam toliau, wall time, čia kaip jau praėjom. Čia yra žadintuvas. Timeris vėlgi, kaip ir anam laikrodį, stopwatch yra ir hand setting, nu tai nusistatote rodiklės, galite, čia vat nusistato rodiklės atskirai, bet sutampa su sekundėmis. Tik sekundinė rodiklė, ta prasme, jeigu dvis, tarkim, jeigu čia 30 sekundžių, tai jis bus būtinai vaimatot per vidurį, visada sutampa su šituo. Bet laiką gali belė kokios rodiklėm, pavyzdžiui, 6 nustatyti, po 6-5, o va čia gali rodyti ten, nežinau, po kokių 4-20. Čia va taip nepadarysit, nes čia automatiškai nusistato vienas pagal šitą, nusistato šitas. Taip, toliau, einam toliau. Taip, kas čia dar?
Nu ir viskas. O čia su šituo mygtuku stovint ant hand, man rodos, hand setting. Na, angliškai supranta, hands, tai rodiklės. Ant to laikant šitą, man atrodo, ai va, dabar ir nusistato. Na tai va, kažkaip tai taip. Dabar šitas, vat, jeigu atitolinsiu, tai ant rankos. Man patiko labiau anas laikrodis, kaip ir sakiau, dėl to, kad atrodo gražiau. Va. Čia šitas yra universalus, gali būti moteriškas, gali būti vyriškas. Vat, kažkaip tai taip. O dabar parodysiu. Taip, parodysiu štai šitą laikrodį S810 su saulės baterijom. O matot, iškart šitas atrodo geriau. Nežinau, rekomenduočiau šitą, jeigu kam įdomu. Jeigu kam neįdomu, tai galite ir nepirkti, aišku, bet vis tiek šitas yra geresnis. Ir beje, šitas eina tiksliau, veikia ar eina tiksliau, negu šitas. Va, žiūrėkite, tuoj parodysiu. Aš galvojau, gal čia kaip saulės akumuliatoriui, tai čia laikas biškiai nusimušinės, bet pasirodo, šitas eina tiksliau, nu, palyginus ir apdeitinus kompo laiką. Kaip čia, va, matote, 2 savaitės ir šitas gal kokias 1,5–2 sekundės atsilieka nuo, ne, tiksliau skuba nuo kompo laiko, o čia šitas jau nuo šito, aš nustačiau vienu metu vienodai laikrodžius. Ir šitas nuo šito, va, matote, čia jau kiek 2 sekundės, čia jau 9 sekundės, 10, 5, čia 12. Tai va tas nuskubėjo keliom sekundėm, bet paklaida mėnesinė plus minus 30 sekundžių. Ir kiek aš jau naudoju, tai va šitas yra kol kas geresnis. Bet šiaip apskritai, kiek aš turėjau kasio, tai visi gana tikslus. Tai va. Nežinau, ko dar nepasakiau, gal ten galit apačioj rašyti, jeigu kam įdomu. Tai ir viskas. Tai va. Tai iki kitų kartų.